Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. Spalio 6-ąją Alytuje vyko puiki Vilniaus prekybos, pramonės ir amatų rūmų organizuojama tradicinė šventė Dzūkų turtai. Į atvykę svečiai galėjo įsigyti begalę įvairiausių skanėstų, sodinukų bei žinoma pasiklausyti Alytaus miesto ir rajono muzikantų profesionaliai atliekamų kūrinių. Gražus tie Dzūkų turtai ir oras labai gražus ir va jau čia tik pirmų žingsnių žengiau, bet tiek geros nuotaikos, tiek šiltų žmonių ir tiek visokiausių pasiūlymų. Tiesiog aš net nebejoju, kad čia anšlagas bus perkančių ir parduodančių tikrai yra. Aš džiaugiuosi, kad su kiekvienais metais mes tampam išradingesni ir pardavėjai turi vis naujų dalykų pasiūlyti. Tiesiog tai nėra tas pats kaip praeitais metais arba dar praeitais metais. Mes vieni kitiem turim ką parodyti ir labai daug gražaus bendravimo, tikrai geros nuotaikos, muzika skamba, šokiai. Džiaugiuosi, kad man tenka jau ne pirmą kartą čia dalyvauti ir aš vis su nekantrumu laukiu kiekvienais metais va šitos rudens gėrybių, šitos šventės. Tiesiog, nu šiemet ir dievulis, sakau, čia jau, kurgi čia, širdis dainuo, dar kartą, su švente visus ir toliau būkit drūti, būkit laimingi ir nesušalkit žiemą, kuri vis tiek jie matyt ateis. Tai užkūrėm pečių, žiūrom žmonės, sikrenkasi, tai va, ir savo kiemukų pašildėm, nu ir žinoma, kaip tu sakei, bandų ant kopūsto lakšto pakeps. Taip, bet žinai, ta šiluma tai pareina, a tu žinai, gaspadinė, nuo ko pareina šiluma? Nugi, ką prisglaudžiu prie tavį gaspadoriau, tai kiek šilta pasdaro. Ai, kaip jau tu prisglausi, taigi amžius jau tavo klausyk, aš tai jaunas, davyriokas, bet šiluma pareina, tai žinai, nuo muzikaitės. Na, iš tiesų nežinau, ką mes čia gero tokio nuveikėme, kad bobų vasara atvažiavo, nepavėlavo ir iš tiesų daugybė žmonių visi šypsosi. Nuotaika gera, visą laiką norisi, kad mugė būtų ne tik tai mugė. Mes visą laiką organizuojame šventę mugę, kad miestelėnai galėtų ne tik tai įsigyti liaudies meistrų dirbinių, bet kad pabendrautų, kad pasidalintų džiaugsmais, kad puikiai praleistų laiką. Javų vainikus įsitaisęs, raudžia mielo kaimo gryčios gesta, rūko patalos. Bet žinau, kad dar kažkur širdis nurims, dar kažkas visai nusiruošė miego. Kamarėlės durys tyliai atsidaro, šios naktelės niekas jiems nesutrukdy. Bara, jonas įlangelį, onai, tuk, onai, tai daužas iš širdis. Kamarėlės durys tyliai atsidaro, šios naktelės niekas jiems nesutrukdy. Norisi padėkoti gamtai už tokį nuostabų orą, kad tikrai nereikės žmonėms šalti, jie galės drąsiai apeiti visus kiemelius, pasižiūrėti, ko čia, ką siūlo, ką gamina, kokie mūsų amatai, paragauti, nusipirkti lašinukai, dešrytės, kojinytės ir visi kiti dalykai. Tai tikrai labai kviečiam visus ir pasidžiaugti, pabūti, pasilinksminti, pabendrauti ir gražios šventės visiems norisi palinkėti. Šventė įdomi, labai, labai daug tautiškai apsirengusių žmonių, daug atlikėjų ir ypač patinka Alytaus rajono atlikėjai. Kavaliauskas, Juozukas ir kiti, oras geras tiesiog ir nori eiti ir šokti ir būti kartu su visais miestais.
kartelėnais. Naglis Šulija sakė, kad šiandien bus geras oras. Reikėjo tinkamai ir apsirengti. Su trumpom rankovėm, su tinkamai, vasariškai. Sakė, kad bus bobų vasara. Nu ką, pirkom žieminę, rudeninę, čia dvi net vienoje belaitėje. Dvi reiškia, čia kokia viena žieminė ir rudeninė. Ja? Taip, taip, taip. Ja, ja, ja. O zuikis patvarkė, reikia atsodinti. Ir norim visus nustebit savo gaspadinių mokėjimų išvirt baravykaičių sriubų. Bet šimet mūsų kraštuose buvo labai nedaug baravykų. Tai tik tos, katros turim gerų vuoslai, katros žinom vietukės gražias, tai prisirinkom baravykų konkrečiai dzūkų turtų šventi. Tautosi per naktį lakštį kavos baustom ir laukiu mielasis tavęs vakarais. Pražydo ir gyvai po lango valkai ir asus ir vilgo ant laukų žangų. Aš sėdžiu darželį vieną tarp gėlių, tausausi skandausių sodžios daigų. Pražydo ir gyvai po lango valkai ir asus ir vilgo ant laukų žangų. Aš sėdžiu darželį vieną tarp gėlių, tausausi skandausių sodžios daigų. Visko mes turim. Dzūkiško žolas yra stebuklingo, žinokit. Tik reikia po biskį iš lėto jas gerti ir bendrauti reikia. Tai tada nei sloga, nei gripas už gerus žolėm ir pabendraus ne jiems. Jokia kvaraba, kad dzūkai sako. Ką randat, ko nerandat? Mes neieškam taip specialiai nieko. Mes tik atėjom pažiūrėt, pasidžiaugt, ką žmonės parodo. O šiaip, smagu. Šventė nebloga, visko yra, be mėsų. Dar ir vyšnę nusipirkau. Lioks, aukštas lygis. Užaikit, mėly parapijonys. Prašom į rojų, užaikit. Taip, ir mūsų parakvį užsukti ir sveteliai. Ai. Labai daug visokių pagundų. Rojaus, oboliai, rojaus. Mažam kuai ir susgundzysit. Gal mano Sarą matė, žmoną pamečiau. Pametė žmoną, tai dabar ieškom naujos mažam kokią Esterą ar Rūtą. Esterą. Rūtą gal tiks. Rūtelė tinka. O gal ir Sarą tiks. Sarą, kur mano Sarą? Kas meistro, kas ano kanalintų gėlį. Kolokas meistro, kas ano kanalintų gėlį. Jei ne šiandien, tai rytoj ponedėlį supat. Jei ne šiandien, tai rytoj ponedėlį supat. Tai iš ko pagamino sriubą? Pagamino sriubą iš daržovių, žirnių ir penkias karkas įdėjom. Šešios buvo. Šešios. Mes esam su Putinų bendruomenė ir esam tos Putinų bendruomenės kiškiai, kurie saugom jų sodą nuo kitų bendruomenių ir kitų rajonų kiškių. Jos tau tėvai, nuo javo tau klevai, po mėlynų dangų, gyvei žmogum, po mėlynų dangų, gyvei žmogum. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.